Gastrodo vėjo krypt. Tenai atėjo. Tai dabar plaukiam prieš vėjo 45 laipsnių kampu. Gūsis ateina. Ir tada pasileisim nuo bangų. Čia beveik 45 laipsnių kampu. Kad visą pagauti. Bet pasiėmėm gūsį. Ir stumam lentą ir dabar neišeina, nes mažai gūsio. Imam kitą gūsį. Vėl atstatom 45 laipsnių kampu į vėją. Ateina gūsis. Prisipildo būrio vėjo. Ir stumam mūsų. Tik belieka tik tai lentą paspirt biškį pavėjui. Vėja labai mažai. Stojam. Kol paimam greitį ir atstatom į bangos. Degančių bangų. Bangų bangą. O kai paimsim dar didesnį greitį, tada vėl padėsim kilti prieš vėją. Susižiūrėjau. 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 Antrą koją. Ne. Dar bus tos mažos bus, kad neapsistos. Taka. Distancija praplaukta, reikia vėjo gaudyti kitą pusę. Žodis tuo pačiu nusikabinam. Va, kas mums neleido glisuoti. Jau žolės, tai pastoviai reikia. Vidurvasarį arba jau antroji vasaros pusė tikinti.